Sveiki visi, linkėjimai iš Merion skvero. Šiandien šitam skvere yra puiki draugų šventė, kurią pristato Rafaelo ir vaišina visus saldainiukais, kelia balionų, jeigu norima, galima pasidaryti dar kažkokių tai gerų dalykų autobusiukę, galima pasipuošti, galima pasidaryti makiažą ir visas pasirodo yra nemokamai. Labai norėčiau pakilti su šito oro balionu, bet jis skana gal kiek per mažai kelia, net nemėginsiu stoti eilę. Tai va, mano draugai, tokios šventės draugam, kurie suartina su visus kartu su saldainiukais, yra labai malonu, labai gerai apsilankyti šitam skvere, būtent šiandien.